Taigi 10 valandų ir 5 minutės, kaip jau ir žadėjau, mėly klausytai, prieš 10 valandą, taip pažadus aš esu linkęs ir tiesėti. Sostinėje šį savaitgalį, sekmadienį, ne savaitgalis labai platus terminas, gražus renginys prie tilto, netgi jo ir pavadinimas susijęs su vienybės tiltu. Kas tai per renginys, kodėl jį verta aplankyti, mes ir kalbamės su Mamų unijos atstove Juste Melinauskaitė. Juste ar Justina dabar aš? Justina. Justina. O būna taip, kad... O jūs pykstat, kai jūs Juste vadina, ar ne? Ai, man tai kažkaip vienodai. Justina, nes aš dabar prisiminiau, kad turėjau bendrą klasę vieną, kuri buvo griežtai Justina ir ne jokia Justė. Tai gerai, Justina. Taip ir pasai rašyti, ar ne? Taip. Tai supratau. Justina, net nežinau, nuo ko pradėti. Iš tiesų švenčia jūsų mamūnį ir tokį apvalų gražų jubiliejų ir renginys gražus laukia. Tai gal visgi nuo jubilėjus, 10 metų mamų unijai, tokiai organizacijai tai yra ilgas laiko tarpas? Taip, tai yra palygint ilgas laiko tarpas. Per šitus 10 metų padarėm tikrai labai labai daug darbų. Gimsta mūsų naujasis didysis projektas šeimos namai. Jau gruodžio mėnesį tikimės atsidaryti gyvenamąją dalį, tai pagalbos ir reabilitacijos centras šeimoms. Kurių vaikai serga alkoholinėmis ligomis. Kaip tie tada užsiminėt apie na, matyt visų tų 10 metų darbo rezultatą, tai šeimos namai, kaip jie veiks ir kas tenais bus tokio atveju? Šeimos galės būti kartu, ko ligoninėje sunkiai gaunasi, kadangi vienas iš tėvų su vaiku dažniausiai būna ligoniniai, o kiti vaikai ir šeimos nariai būna atskirti. Tai šeimos namuose šeimos galės susiburti ir būti kartu. Tai čia, sakykime, bus tokia, kaip čia pasakyti, ligoniui suteikiama visa ta pati pagalba ir priežiūra kaip ir gydymo įstaigoje, tik tai nebus ta tokia sterili aplinka kaip ligoniniai mes turim. Ar gydymo taip, įstaigos supratau? Mes nedubliuosim. Mes teiksim kitas paslaugas, tai aišku, prisidės dar ir reabilitacijos centras, bet gydymo įstaiga liks gydymo įstaiga. Tai čia tiems, kurie, na, kaip čia, kai reabilitacijos žodis išduoda jau, kad tiems, kurie pradeda sveikimo procesą, ar ne, matyt, bus labiau tokie vaikai tenais ir šeimos? Bus ir sergančios šeimos, ir bus vaikai, kurie jau link sveikimo eina. Kaip jūs galvojat, kiek šeimos namuose vienu metu galės būti tų šeimų? Ar tai yra kažkoks ribotas skaičius, aš taip įsivaizduoju? Turėsim 10 apartamentų, tai 10 šeimų. 10 šeimų tuo metu bus. Na, tai graži idėja, tai ar galim, aš jau taip pavadinau, tai jums dabar belieka arba patvirtinti, ar paneigti, kad tau visų 10 metų čia yra darbo rezultatas ar vainikavimas, ar tai tiesiog vienas iš tikslų? Vienas iš didžiausių dabar išsikeltų tikslų, aišku, per 10 metų lygiai taip pat daug darbų padarėm ir gydymo įstaigose, o dabar tiesiog taip naujas mūsų didelis etapas. O kalbant apskritai apie tas šeimas, kur susiduria su sergančiais onkologinėmis ligomis vaikais, kokie, na, nes galbūt yra, kurie, na, net nesusidūrė su tokiais dalykais, kokie yra didžiausi sunkumai tokioms šeimoms? Tokioms šeimoms galbūt didžiausi yra sunkumai, aišku, finansinė prasme, nes dažniausiai vienas, kaip ir minėjau, vienas iš tėvų turi būti su vaiku, tad kitas tėvas realiai lieka išlaikyti šeimą ir turi vienas dirbti, taip pat buvimas kartu, nes kartais vaikas, pavyzdžiui, 2 mėnesius prabūna ligoniniai, nemato brolio, sesės, jo didžiausia svajonė būna pamatyti brolį. Tai čia tas centras irgi tai leistų galimybę. Kalbant apie tą ligonio gydymo procesą, jūs čia jau nuskambėjo 2 mėnesiai, kad na, vaikas praleidžia ligoninėje. Koks tas laikas, kurį na, praleidžia stacionare tame gydytojų priežiūroje, ar tai labai individualus dalykas? Individualiai, bet pati liga trunka nuo metų iki 5 kartais metų. Ir tai yra aktyvaus to gydymo, ar nebūtinai mes tai kalbame apie laikotarpį praleistą ligoninėje? Tai nebūtinai laikotarpis praleistas ligoninėje, vaikai tarp chemoterapijų yra paleidžiami namo, taip, bet pats gydymo procesas tai trunka
vat, kažkur tokį tarpą. Tokį laikotarpį, na, tai yra išties ilgas laiko tarpas ir, na, kalbant apie iniciatyvas, kurios na, sustiprintų žinojimą apie šią lygą ir apie tai, ko toms šeimoms reikia, tai kiek per tuos metus buvo iniciatyvų ir kokios jos šviežiausios, kurias jūs išskirtumėt? Oi, mes pas mus tiek daug tų iniciatyvų, kad labai sunku suskaičiuoti. Iš tiesų, nes kiekvieną mėnesį vis po naują iniciatyvą. Kalbant apie jas tuomet, ar tai yra kyla iš jūsų, ar iš tų, na, matyti, iš tų šeimų galbūt sunkiau, bet ar prisideda kažkokie tai tiesiog aktyvūs visuomenininkai, kurie sako, taip, mes norim, kad jūs ten prisijungtumėt prie mūsų renginio ar prie kažko, kad žmonės apie jūsų žinotų ar, ir padėtų ten be abejo natūraliai kalbant paprastai ir lėšų rinkimų. Žinoma, žinoma, prisideda, darom ir renginius, dirbam ir su verslu, va dabar rugsėjo antrą dieną lygiai taip pat turėsim bendruomenišką renginį labai, tai vienybės tiltą, kaip ir minėjot, tai prisijungia irgi bendruomenės My Hero, taip pat visuomenės sveikatos centras, Vilniaus pirmasis policijos komisariatas, tai turėsim tokį labai labai didelį renginį. Daug skirtingų institucijų, tai jau jūs paminėjote tą vienybės tiltą prie Baltojo tilto ir aš taip žvelgdamas į programą žiūriu nuo 8 iki 17 valandos visas renginys, tai jūs taip drąsiai sekmadienį pradedat. Jeigu švesti, tai švesti nuo ryto, ar ne? Nuo ryto. Gal iš vakaro net ir miegot nereikia eit. Tai trumpai apie tą programą. Tiek daug valandų, jau supratau, dalyvaus policininkai, dalyvaus amžinai gero užtaiso turintis My Hero, kartais man atrodo kaip bepročiai, bet tebūnė. Ir visuomenės sveikatos biuras. Kas dar? Taip pat turėsime, rengiame pikniką. Visai šeimai, maisto pievą nuo 10 iki 11 valandos ir po to nuo 11 iki 14 valandos bus paskaitų ciklas, tai esame linkę tokį į sąmoningumą, tai bus lektoriai du, vienas irgi Ignas Bakėjus, o kitas lektorius bus santykių ekspertas Darius Ražauskas. Tai galės visi ne tik tai papramogauti, bet ir kažką naujo sužinoti. Kai nuskamba žodis paskaitos ir dalyvauja lektoriai, tai visuomet supranti, kad tai yra pramoga ar užsiėmimas saugusiems. O ką tuo metu vaikams daryti? O pas vaikams turėsime labai didelį batutų miestą. Taip pat bus policijos komisariato AMSIS. AMSIS, taip. Taip. Ir visuomenės sveikatos centras taip pat turi edukacinės programas vaikams. Tai bus kas užsiima, arba vaikai kažkiek tai patys galės, arba bent jau vienam iš tėvelių, kaip visuomet, teks aukoti laiką paskaitoms, kitam pramogauti su vaiku. Taip, taip, taip. Tai viskas taip subalansuotai. Orą gerą užsisakėt? Labai tikimės, lyg užsisakinėjom, bet bet dar patvirtinimo negavo. Bet dar negavo. Supratau, tai renginys pats 8 prasideda, tai aš jau kadangi taip maždaug įsivaizduoju, jeigu dalyvauja My Hero, tai nuo 8 bus visuotinė mankšta. Bus ir mankšta, ir bus, kaip sakau, vakarėlis, bet rytėlis. Rytėlis bus. Viskas taip ir sudėliota, ar galima, pavyzdžiui, nežinau, taikyti į kažkurį konkretų laiką, jeigu kažko nori pasiekti. Paskaito suprantu nuo 11 iki 14 valandos. Kas dar ten aplink verda? Po to vėliau dar turėsim nuo 14 iki 15 mūsų projekto šeimos namų pristatymą. Galės žmonės irgi pasidomėti, paklausti, daugiau informacijos suteiksime, kas vyks projekte. Ir vainikuos viską 4 valandą, koncertas, branginkime tuos, kurios yra šalia. Tai savo muziką dovanoks X Faktorių žvaigždės, tai Augustė Žičkutė, bei dainininką Kristina Jurevičiūtė ir Monika Ganga. Tai bus ir pramogų, bus ir rimtų dalykų, tai dar sikelį akcentuokime, kad kada ir o kodėl vienybės tiltas? Dėl to, kad prie balto tilto? Dėl to, kad baltasis tiltas ir mums šiek tiek simbolizuoja ir vaikystę, nes balta spalva yra tokia švaros spalva, o vienybės tiesiog, kad per 10 metų norėtumėm
visus suburti į vieną erdvę, tie, kurie rėmė, tie, kurie buvo šalia ir visą laiką kartu. Kągi, dėkui jums, Justina, kad užsukote, su mumis buvo Mamų Unijos atstovė Justina Melinauskaitė, mes kalbėjome apie rugsėjo antrąją sostinėje šalia Baltojo tilto, rugsėjo antroji sekmadienis, atkreipkit dėmesį, nuo 8 iki 17 valandos vyksiantį renginį Vienybės tiltas, atvykit, atvažiuokit, aplankykit, smagiai praleiskit laiką. Ačiū jums, Justina. Iki. Ačiū jums.